esu Saulius, gimiau Estijai, dabar gyvenu Vilniuje. Aš užsienį gyvenau 5 metus. Buvo toks momentas, kai nusibodo senas darbas, norėjau kažką pakeisti, kaip tik grįžo draugas, pasiūlė, važiuojam į JAV, į Ameriką padirbėti, užsidirbti pinigų, o po to žiūrėsim. Ir tas darbas buvo prestižinis toksai, galima buvo gauti nesunkiai vizą, pasidariau vizą per kelias dienas ir išvažiavau. Grįžau iš tikrųjų dėl šeimos, kadangi nuotoliniai santykiai jie neveiks. Tai tam, kad būt kartu, reikia būti vienoje vietoje. Tai grįžau gyventi kartu su šeima. Aš esu nekilnojamo turto brokeris, esu labai patenkintas tuo darbu. Čia turbūt mylimiausias mano darbas per visą gyvenimą. Aš manau, Lietuvoj kiekvienas žmogus gali susikurti puikų gyvenimą, jeigu bent kiek pasistengs. Ir tik tai nereikia visada verkti, kaip yra blogai, nereikia tikėtis, kad tau kažkas kažką duos. Lygiai taip pat kaip užsienį tau nieks neduos, lygiai taip pat ir čia nieks neduos. Bet jeigu tu pasistengsi ir paieškosi galimybių, tu lygiai taip pat puikiai, netgi geriau negu ten, tu gali susikurti gyvenimą čia. Verslą, pajamas, aplinką, ten gyvenimo kokybę, tam tiesiog tik tai reikia pastangų ir idėjų.